Bus lygiai tas pats. Sveikinu visus žaliai baltus su pirmu titulu sezono. Tikrai žinojom, kad bus sunku, vis tiek yra specifinės rungtynės. Vienos rungtynės situacijas, kur tikrai, sakysim, ne favoritui, ko gero, yra net lengviau. Ir galbūt mes su šita problema susidūrėm pirmoji pusėje, kur kažkiek tai nepataikėm ir kažkiek nesilaikėm žaidybinio plano ir nepadarėm mažų dalykų. Sakysim, tikrai nuo trečio kėlinio daugiau mažiau suradom savo įžaidėjus, kurie įvedė komandą į mūsų žaidimą, o gynyba daugiau mažiau buvo teisinga, sakysim, visų rungtynių metu. Noriu dar kartą pabrėžti Ulanovo indėlį, nes yra komandoje vienas iš jauniausių, bet manau, kad pirmoji pusė, kaip mums buvo ypač sunku ir žaidėm tikrai blogą krepšinį, Ulanovas buvo vienas, kuris išliko su šaltu protu. Ir labai smagu, kad tokie jauni žaidėjai auga pas mus ir, sakau, jis tikrai nusipelnė geriausio žaidėjo titulo. Kiekvienas daugiau mažiau pirmoji pusėje bandė gelbėti Žalgirį po vieną ir nebuvo jokios komandos. Antrai pusėje atsiradus komandą mes šovėm į priekį. Klausimai? Jūs daro įspūdis, kad žiūrėjai draugės, kad laimėjo galbūt ir patirtis. Galite tas patirtis? Nežinau, negalvoju. Manau, kad mes turėjom kaip ir daugiau šitokių rungtynių patirties, galbūt aš klystu, nežinau, aišku, Rytas yra tikrai veteranų komanda, bet sakau, pirmoji pusė tikrai nesimatė tos patirties ir jie išmušinėjo mūsų savo fizinių žaidimų iš mūsų polimo. Gynyboje daugiau mažiau dar viskas, kaip ir okei, buvo pataikė keletą sunkių metimų. Kreimeris nubėgo ant greito porą kartų. Bet sakau, neparodėm savo tikrojo krepšinio šiandien, be galvoju, galbūt tą favorito etiketę tikrai sunki buvo šiandien, nesakau. Mes turėjom, kaip sakyti, daugą pralošti, o ne tas, kuris yra, atrodo, silpnesnis, žymiai daugiau laimėti. Taip kad pagaliau suradom kažkiek tai šaltą protą polime. Ir tas dar labiau paskatino mūsų gynybą, kuri antroji pusė buvo fantastinė. Treneri, ką pakeitėt komandai nuo paskutinių dviejų rungtynių su Lietuvos Rytu, kad ši pabaiga buvo ramesnė ir užtikrintesnė? Pakeičiau tai, kad nereikėjo šią savaitę žaisti Eurolygos. Treneri, jūs praėjusiais metais laimėjot Karaliaus Mindaugo taurę, šiandien vėl tas pats ir atmosfera atrodo ta pati, ar ne, kaip čia? Žalgirio atmosfera yra dėl to, ko visi Žalgirio stafo žmonės atsisakinėja važiuoti kažkur kitur. Tai yra nuo žaidėjų iki trenerių, galbūt net iki vadovybės. Žalgirio atmosfera yra išskirtinė. Nežinau, aš irgi skaitau daug interviu, kur jūs duodat, kur jūs rašot. Žmonės visą laiką žaidėjai tą pabrėžė. Nėra didesnio kaifo, negu ateiti į Žalgirio rūbinę. Aš jums tą sakau, jūs žinote, kas už tas rūbinės yra atsakingas ir taip toliau. Ir nėra taip kitose komandose. Nesakau, kad mes vieninteliai, bet mes esam, aš jums garantuoju, vieni iš nedaugelių. Šį kartą Paulius Jankūnas praktiškai polime buvo tuščias. Ką vėlgi sako apie komandą, tai kad svarbiausių žaidėjo aptinti tampa čempionai? Nieko nesako, sako, kad jisai pirks antrajinį sušį. O jeigu rimtai, tai nežinau. Visos komandos žino, per kur mes žaisim, taip toliau nustebinti yra labai sunku. Bandėm nustebinti įvairiose situacijose šiandien, kai kas gavosi, kai kas ne, bet išlieka tie patys dalykai visą laiką, solidumas ir taip toliau. Manau, kad jisai labai prisidėjo prie to. Ir nežinau, sakau, nebuvo labai didelio plano šiandien žaisti per jį. Taip kad čia galbūt ir jo pačio treneris jį kažkiek tai išėmė iš rungtynių, bet jisai kovėsi, stengiasi
ir netgi kažkiek buvo baimės, nes pirmoji pusė žaidė labai daug minučių. Ar tai, kad per jį nebuvo žaidimo praktiškai tik ant popo, irgi galima sakyti, kad tai nustebino tų pražodus? Negalvoju, kad mes nustebinom, jie su to pikiam popu gana gerai susitvarko. Idėja buvo žaisti kažkur kitur ir jie žino, ir nebuvo jisai kažkoks tai, sakysim, vienas iš tų akcentų paskutinėse Vilniaus rungtynėse. Taip kad vėl svarbiausi dalykai yra mobilumas ir žaidėjų tas judėjimas ir man tai šiandien buvo svarbiausia. Ir tikrai sakau, daug kas nepavyko, bet aš suprantu žaidėjus. Daugelį iš jų, ne tai, kad daugelį, bet žaidė tikrai tokias pirmas rungtynės finalo taurės kaip favoritai. Ir jiem yra sunku. Sakau, mes dar vėl žaidžiam be vieno iš žaidėjo, kad ir ką galima lyginti su bele kuriuom krepšinio pozicijom, vis dėlto į žaidėjo poziciją yra pati svarbiausia ir mums pritrūko tikrai šalto proto pirmoji pusėje. Mes visi bandėm verštis, mesti, griūti. Taip toliau, kas aišku yra būtina finalo rungtynėm, bet pas mus nebuvo daug galvos pirmoji pusėje. Ir labai gerai, kad rezultatas buvo apylygis ir tai suteikė tikrai daug optimizmo einant į trečią kėlinį. Kaip galvojate, šitą pergalę duos gerą toną likusiai sezono dalį, ypač Eurolygoje? Aš tą patį sakau visiems, čia yra titulas. Nežinai, kada gausi dar vieną titulą. Mes šiandien švesim, kaip galim, stipriau, labiau, taip toliau. Už dviejų dienų viskas prasideda iš naujo. Vėl treniruotės, vėl vargas, vėl atsidavimas, vėl asmeninis pasiruošimas ir paskui komandinis pasiruošimas. Ir nežinau, dabar nenoriu galvot, iki Kauno ilgas kelias, o tai yra didžiulė problema. Jau kalbėjot apie Ulanovą. Ko tu žvengi, Mikaiti? Jau kalbėjot apie Ulanovą, bet jam tai trečias paėdžiui finalas, kada tampa MVP. Ką vėlgi tai sako apie krepšininką, kad jisai svarbiausiose kovose pakelia savo žaidimą į aukštesnį lygį? Irgi kažkiek tai šneki su žaidėjais, su treneriais, planą ruoši, šnekiesi, galvoji, kad kai kuriems žaidėjams yra sunku žaisti. Tikrai, aš esu žaidęs daug finalų, pirmi tie jie yra tikrai. Aš nežinau, ar jie miega ar ne, aš nemiegodavau, sakysim, Ulanovas vienas iš tų jau, kurie žino, kas čia bus. Bet ir kiti mane kažkiek tai nustebino. Nu vis tiek, sakau, yra vienų rungtynių specifika, taurės varžybos visur yra siurprizų turnyras, ane? Šitas savaitgalis yra fantastinis visoje Europoje. Visi stebim, žiūrim. Tai, kad jisai išliko ramus, jis mus ištempė šiandien sunkiausių momentų. Mes nežaidėm jokio krepšinio pirmoji pusėje. Mes atrodėm kaip pavienių komanda. Ir jį tas, nežinau, to kažkiek tai pasinaudojo. Ir tikrai, sakau, jo šitie metai jo yra, sakysim, MVP yra daugiausiai tas, jis yra jo daugiausiai nusipelnęs, negu belio kurio momentu, nes jis buvo ten lyderis, kada komandoj buvo sunkiausia. Šiandien gavot vieną techninę pražangą, paskui buvo tarti antrosios, bet ir gelbėjo Darius Maskaliūnas, tiek esat jam dėkingas, kad išsaugojo jūs? Aš nedėkingas jam. Pirmoji pusė pražangų skaičius buvo siaubingas. Ir tai, kad aš galvojau, kad Rytas mus išmušė fizinių žaidimų. Ir aš turiu teisę nesutikti su juo. Techninė, aišku, buvo pelnyta, bet, sakysim, tikrai aš turiu teisę nesutikti ir aš turiu teisę kovoti už savo komandą. Tuk, tuk. Kas ten? Sibet LT.